Avininkystė, ypač mėsinė, Lietuvoje vis labiau tampa rimta verslo šaka turinčia savo rytdieną. Tuo galiu įsitikinti kiekvienas pirmąjį rudens savaitgalį apsilankęs jau 9 kartą organizuotoje parodoje Avis aprengs ir pamaitins. Kuo šiandien gyvena šio verslo atstovai, kokios perspektyvos, kalbame su Lietuvos avių augintojų asociacijos vadove Gintarė Kisilienė. Gintarė, sakykit, na, paroda yra puiki proga pristatyti avininkystę šiandien Lietuvoje ir kuo jūs norėtumėt pasidžiaugti, kas skatina optimistiškai eiti pirmin? Pirmiausia, galbūt džiaugiamės puikia diena, šviesia ir saulėta, bet jeigu jau rimtai žiūrėti į šią ūkio verslą, aš kaip šaką, į verslą ar ne, tai reikėtų tada auginti tikrai mėsinių veislių avis arba jų mišrūnės, taip pat žiūrėti labai selekciją, genetiką labai svarbu. Bet sakykit, na, statistika rodo, kad truputėlį skaičiai mažėja pačių avių ūkių, bet galbūt tai nėra blogai, gal jie kažkaip jau užsigrynina. Jeigu taip žiūrėt statistinį tą ūkį ar vidutinį bandos dydis, tai dabar yra jisai, sakykime, taip 17 avių. Kai mes žiūrim tą statistiką, tai jinai, sakykime, avių yra 156 tūkstančiai virš, o laikytojų apie 9 tūkstančius, na tai tas už tai ir gaunasi toks tai bandos dydis, bet kurie laiko nuo 50 avių ir daugiau, tai tas skaičius yra gana stabilus. Vis tik tai, jeigu tu nori išsilaikyti šiam versle, tai vis tik tai reikia žiūrėti, orientuotis, kad reikia didinti bandą ir tas didinimas turėtų būti gerom veisliniam avim, ar ne, gerinimas. Reikia nusipirti gerą reproduktorių aviną, ar ne, ir tada jisai perduos savo geriausias savybės eriukam. Nu, va, sakot, reikia nusipirti gerą reproduktorių. Na, matome skelbimuose, ar ne? Kaip aš sakau, kabutėse tų grynaveislių parduodamų yra labai daug. Kaip dabar žmonėm, kurias ketina galbūt įkurti ūkį, nepirkti avies maišę? Ką reikėtų žinot, kur kreiptis? Galbūt jūsų asociacija tam pagelbėtų? Taip, žinoma. Nes pirmiausia, tai yra labai svarbu būtent selekcijoje ir pačioje veislininkystėje labai svarbu apskaita. Tai tą apskaitą mes ir prižiūrime, ar ne, ir vykdome, ir padedam ūkininkui. Tai pavyzdžiui, tūlas laikytojas, jis net nežino, kad yra tokia kergimo programa, ar ne, kurioje reikia priskirti, pavyzdžiui, avinui tas revedės kergiamas ir taip sekama visa istorija ir apskaita. Mūsų, pavyzdžiui, veisėjai visada prieš pirkdami kreipiasi mus ir paklausė, ar man, aš noriu pirkti tokį reproduktorių, ar jis negiminingas mano avim. Ir mes visada revedėm tom patikrinam, kad tikrai negiminingas, mes visada patarim. Tas narystė nėra privaloma tokia. Jūs tik ateikit, būkite asocijuotais nariais, yra nemokama ta narystė. Bet vis tiek, jeigu siekiant plėtoti, taip, ar ne, prisidėti prie šitos, sakykim, krypties verslo kūrimo, taip, tai tikrai reikėtų, taip, na, jau kreiptis. Būtent, jeigu ir veislinius, netgi ir prekinius, vis tiek patarčiau ateiti. Mes dalinamės visą informaciją, ką mes gaunam, tiek supirkimai, tiek pirkimai, kažkoks eksportas, ar ne, vis tik tai ateina nauja informacija ir mes visada su savo visais nariais dalinamės. Nėra kažkokių išskirtinių, ar ten mums visi yra lygus ir visi vienodi. O jeigu kalbėtume jau apie veislinius, sakykim, ūkius, kiek jau, na, mūsiškiai yra pažengę ir kiek jau galima kalbėti apie tą ne tik kiekybę, bet ir kokybę? Galbūt tai prisideda ir valstybės parama siekiant įsigyti veislinės avis. Taip, jūs teisi ir mes visada džiaugiamės ir patariam visada naudoti šią pagalbą, nes yra valstybė remia veislininkystę ir remia veislinių gyvulių įsigijimą būtent ir jau iš užsienio ir yra dalis, kad jau mūsų ūkiuose veisliniuose įsigyjamos yra veislinė medžiaga. Su ta pagalba 30% dengia kainos. Na, žodžiu, jeigu tas, kas turi klausimų, ar kas jau pradėjo domėtis šiek tiek geriau, tikrai tegul kreipiasi Lietuvos avių augintojų asociacija ir tikrai sulauks pagalbos ir atsakymų. Taip, tikrai. Skambinkit visi, visada keliu ragelį, nei vienam nesu neatsakiusi ir neperskambinusi, tikrai visų laukim. Pasižiūrėti, sužinoti ir net paragauti parodoje buvo ko. Kokybiški ir įvairūs eksponatai, uzbekiškas avienos plovas, žirgų konkūras, avininkystės reikmenų mugė patenkino ir avių augintojų, ir paprastų žiūrovų poreikius. Parodoje demonstruotos daugiau kaip 16 veislių avis, ir ūkinės, ir egzotinės, vyko teoriniai ir praktiniai seminarai, edukaciniai užsiėmimai, parodomasis avių kirpimas bei avyganių pasirodymai.
Na, o tie, kurie atveža visi parodą, rimtai užsiema veislininkiste, ieško ir iš svetur atveža naujų veislių, ateina su idėjomis ir nori auginti kokybiškai avis. Vienas iš tokių ūkininkų – Aurimas. Kokios veislės avis pasirinkot ir kodėl būtent tokias? Pasirinko Mille de France veislės avis. Susidėliojom tokius prioritetus, ko norim iš avių. Tai norėjom, kad būtų mėsingos, kad greitai auktų. Dėl išvaizdos ir dėl to, kad tai yra pakankamai nauja veislė. Kiek laiko Lietuvoje jinai jau? Lietuvoje jinai yra, tiksliai nepasakysiu, nes ne aš buvau pirmasis, kuris įsivežiau. Galbūt kokie 4-5 metai jinai Lietuvoje, bet yra labai nedaug ūkių, kas jas turi. Ir tiesiog patiko jų eksterjeras, patiko jų savybės ir pasirinkom. O kuo jūs patartumėt pasirinkti pradedantiesiems? Ar pradėti auginti, sakykime, mišrūnės, nes klaidų bus ir jos kainuoja klaidos? Taip, būtent. Kaip tokia jūsų patirtis paties buvo? Ar iš karto jau nėrėti veislinę avininkystę? Ne, turėjom mišrūnių, turėjom daug klaidų. Pasimokėm ir tai kainavo, tai patarčiau, sakysim, vėlgi reikia žiūrėti, kokie yra to tikslai ir kokia yra patirtis, bet jeigu žmogus neturi patirties ir jeigu žiūri į kažkokią tai ekonominę naudą, tai, sakykim, pradėti reikėtų nuo mišrūnių, pasirinkti kažkokią tai kryžminimo programą, kuri gal duotų ir naudą, bet ir, sakysim, nebūtų taip pavojinga prarasti finansus. O kaip, sakykime, veislinis darbas, tai yra tikrai daug žinių reikalaujantis investicijų, tai yra gal gal ir sunkus fizinis darbas. Tai šiuolaikiniam pasaulyje, sakysim, informacija yra plačiai prieinama, yra daug iš tikrųjų literatūros ir internete, pasidomėjom, galų gale bendraujam ir su kolegom. Pasirinkau tą sritį, kad tai įsigyti veislinės, grina veislės vis dėl to, kad tai yra ir papildoma ekonominė nauda, nes tu turi galimybę parduoti tiek mėsai gyvūnus, tiek kaip veislinę medžiagą kitiem ūkiam. Kiek jūs ūkėje turite dabar vienetų? Šiuo metu turim apie 150 ėriavedžių, viso banda sudaro apie 400 vienetų. O jūsų manimu, koks optimalus skaičius turėti ėriavedžių, kad ir išlaikyti būtų galima ir, sakykime, neprarastų savo veislinės vertės? Jeigu, sakykime, nesamdant darbuotojų, aš manau, 200 ėriavedžių yra jau nebloga banda, kuri gali duoti pakankamai neblogas pajamas. Na, jūs esat ir asociacijos narys, kaip galvojat, ar jau lietuviai, galima kalbėti ne tik apie kiekybę ar apie kokybę? Žinių jau ir pakanka, bet dar mūsų ir tos visos veislinės bandos nėra pakankamai didelės, kadangi eksportui reikia kiekių. Tai kol kas, kiek žinau ir iš kolegų, visa didžioji dalis veislinės medžiagos vis tik tai lieka Lietuvoje, kas nėra blogai, tai yra ateity bus ir kiekis, jeigu Lietuvoje lieka gyvuliai. Na, dar truputėlį apie tą veislę, koks avių šitas būdas? Kai kurie individai yra draugiški, bet šiaip jos yra tokios baikštesnės, su jom ir jos yra stambus gyvuliai, todėl fizinės jėgos reikia nemažai su jom dirbant, sakysim, ar ten karpant nagas, ar suduodant vaistus. Tai dirbti su jom yra nelengva, todėl pradedančiajam nerekomenduočiau tokios veislės iš karto. O, sakykime, jūsų planuose yra dar kažkokio atvežti veislę, nes jūs įtin domitės, ar kol kas dabar apsistojate šitą? Turim planų, bet labiau abejonių negu planų, kadangi dirbti su keliom veislėm vėlgi yra sudėtinga tiek ir vidui ūkiai planuotis, kadangi veisliniam bandom tai yra griežta kontrolė, kad nebūtų jokių kryžminių atsivedimų, kas, sakysim, paprastam ūkiai gal nėra taip pavojinga. Prasideda, atsiranda tų daug niansų, kurių norint išvengti, geriau pasirinkti vieną kryptį jo ir dirbti, nes ir čia dar yra daug darbo. Norint išauginti kokybiškas mėsinės avis, būtina užtikrinti tinkamą jų šėrimą ir laikymą, o tai reikalauja ne tik laiko ir investicijų, bet ir specifinių žinių. Kai kurias detalės primins konsultavimo tarnybos gyvulininkystės specialistė Kamilė Turskytė.
Avis, žolėdis, gyvulys, jos virškinimo organai pritaikyti gerai virškinti ganyklų žolę, šieną, šiaudus, silosą, šienainį, šakniavaisius bei kitus pašarus. Avis yra nereiklios, jas nesudėtinga prižiūrėti, maitinimui nereikia brangių pašarų, tačiau su pašaru jos turi gauti pakankamai baltymų, angliavandenių, riebalų, mineralinių medžiagų bei vitaminų. Vis tik daugiausia avims reikia žaliųjų pašarų, todėl pagrindinis jų pašaras vasarą yra ganyklų žolė, o žiemą smulkesnis šienas. Nesubalansuotas šėrimas, ypač šeringumo laikotarpiu, turi didelį poveikį atvedamų eriukų skaičiui, gyvybingumui, jų saugojimui iki nujunkimo. O galutiniame rezultate lemia bandos atsinaujinimą, parduodamos produkcijos kiekį bei kokybę bei ūkio pelningumą. Naujus ganimo plotus geriausia būtų parinkti šalia, perkeliant į netolimą vietą, avis būna ramesnės, nei vežant jas ar genant toli, į tolimesnes vietas ir nepažįstamas. Ganyklose įrengiamos uždaro ir atviro tipo pašiūrės, avims pasislėpti nuo lietaus, blogo oro ar karštų saulės spindulių. Taip pat reiktų vengti vis ganyti šlapiose ir žliejamuose pievose, nes kyla rizika užsikrėsti parazitinėmis ligomis. Antihelmintinių vaistų naudojimas gyvūnų ūkiuose išlieka efektyviausiai ir pigiausia profilaktinė gydomoji parazitozių kontrolės priemonė ir taip yra siekiama sumažinti ganyklų užterštumą endoparazitozių išskiriamais kiaušinėliais per avių išmatas, kad nesparus jauni eriukai neužsikrėstų invazinėmis lervomis. Lietuvoje smulkiose avių ūkiuose dažniausiai gydoma yra du kartus per metus, tai yra pavasarį prieš išginant į ganyklas ir rudenį parginant į tvartus. Jeigu dehelmintizuojama vieną kartą per metus, tai geriau yra padaryti pavasarį ir rekomenduojama erevedes dehelmintizuoti prieš erevimąsi, erikus vasaros viduryje, prieš tvartinio laikotarpio pradžią. Taip pat labai svarbu pasirūpinti avinų reproduktorių dehelmintizaciją, nes nuo jų sveikatos būklės ženkliai priklauso revedžių apsivaisinimas, todėl gydyti reikėtų prieš reprodukcijos sezono pradžią. Ir artėjant šaltajam periodui avis turėtų būti parginamos į tvartus, todėl vertėtų pasirūpinti ir tvarto mikroklimatu. Optimali tvarto vidaus temperatūra yra apie 6 laipsnius, avis laikomos grupėmis iki 30 avių, turi būti užtikrinamas prieimas prie pašaro bei vandens. Atsižvelgiant į avių reprodukcinį ciklą, leidžiantį pratesti veisimo laikotarpį, tikėtina, kad iš viso avis gali būti ringos bandoje apie 5 mėnesius kasmet. Todėl avių sveikatos valdymas ir priežiūra ringumo metu sudaro didelę metinio sveikatos vadybos ciklo dalį avių bandoje. Apie tai konsultavimo tarnybos gyvulininkystės specialistė Žyginta Prokopavičiūtė. Vidutinė avių eringumo trukmė gali svyruoti nuo 142 iki 152 dienų. Kitaip tariant, trunka apie 5 mėnesius. Eringumo trukmė gali skirtis atsižvelgiant ir į tam tikras avių veislės, todėl jas renkantis apie tai reikėtų nepamiršti. Mėsinių veislių avių eringumas paprastai trunka keliomis dienomis trumpiau nei aukštos kokybės Vilnos avių. Be to, ir patinėlius bei didelio svorio ėriukus avis paprastai nešioja ilgiau negu pateles. Pirmosios 30 eringumo dienų yra kritinis laikotarpis, kuomet atsiranda didžiausia tikimybė aviai išsimesti. Todėl reiktų užtikrinti, kad avis patirtų kuo mažiau streso. Vadinasi, šiuo laikotarpiu geriau avių nekirpti, nevakcinuoti, vengti ryškių šėrimo pokyčių ar kitų streso sukeliančių faktorių. Yra du skirtingi eringo avių ultragarso tyrimo metodai. Tai tyrimas atliekamas per pilvo sieną arba tyrimas atliekamas rektaliai. Technikos pasirinkimas priklauso nuo eringumo stadijos, turimo ultragarso prietaiso, darbo sąlygų ir žinomo veterinaro patirties. Atsižvelgiant į embrionų mirčių atvejus ankstyvojo vaikingumo laikotarpiu, eringumas tiksliai diagnozuojamas gali būti 40-50 eringumo dieną. Tyrimas per pilvo sieną yra neinvazinis, yra greitas, neskausmingas, suteikia labai platų matymo lauką, o rezultatai gaunami realiu laiku. Šis tyrimas nekelia pavojaus gyvūnai, dažniausiai nekelia pavojaus ir atliekančiam specialistui. Neringų avių identifikavimas leidžia anksčiau priimti sprendimus ūkininkui ar pakartotinai avį kerkti ar pasirinkti brokuoti. Jeigu nustatomas didelis kiekis neringų avių, kitas žingsnis yra mėginti išsiaiškinti to priežastį. Tiriant ultragarsu nustatomos vaisių skaičius, tai yra labai svarbi informacija avių bandoms, nes leidžia šėrimo sistemą pritaikyti prie skirtingų kiekvienos avių grupės poreikių. Be to,
galima nustatyti tikslesnį eriavimosi laiką, stebėti eringumo eigą, vėlyvame eringumo laikotarpyje nustatyti tokius sutrikimus kaip eringumo toksemija arba pastebėti nenormalų vaisiaus vystymas. Žodžiu, galima aptikti problemas ir jas išspręsti daug anksčiau, negu paprastai jas pastebi ūkio šeimininkas. Todėl norėdami padėti ūkininkams išvengti kai kurių problemų ir galimų nuostolių, konsultavimo tarnybos specialistai netrukus avininkystės ūkiams pradės teikti eringumo nustatymo ultragarsų paslaugą. Be to, atvykę į ūkį su mobilia laboratorija mes ištirsime esamus pašarus, atliksime biocheminius kraujo tyrimus, įvertinsime bandos sveikatingumą ir suteiksime konsultacijų avių reprodukcijos klausimais. Išgirdote daug, ko ketinantis imti šio verslo, mano apmastyti turi dar daugiau. Jei turite klausimų, visuomet pagalbą suteiks Lietuvos avių augintojų asociacijos nariai, konsultantai. Žinoma, avininkystės versle sėkmė lydės tuos, kurie dirbs nuosekliai, sieks žinių ir bus pasiryžę realaus pelno palaukti bent kelerius metus.